Dešimtuke aštuntfinalio lankus regėsim drebančius, dešimt dėjimų iš viršaus pirmas Rokas Stankevičius. Elementari delikateso klaida, po kurios smaguriauja Edas Valenta. It valgytų saldainį, like eating a candy, lengvai atsako dėjimu Fernando Salsamendi. Griausmingai it iššaunantį patranką, Corey Boydas suniokoja varžovų lanką. Tarp žaidėjų, kurie aukštai nuo žemės šoka, sutinkam ir steko atstovą Karolį Brusoką. Kaip žuvis vandenyje, greitajam puolime jaučias Vilkaviškio monstras Augustinas Sene. Nieks nematė žaibo, bet nugriaudėjo per kūnas, kai baudos aikštelė įsibrovė Tomas Balčiūnas. Jam būdingas agresyvus žaidimo stilius, Vytis vėdė ūčia Eimantas Žilius. Tarpusavio supratimas, minties greitis aliai upas iš užrybio Modestas Babraitis. Ir akimirka, kurią fiksuot turėjo Polaroidas, nuo lentos reklį iš viršaus Corey Boydas. Iki sezono pabaigos krepšinio grožį švesim kartu su tavim ir NKL Top 10.